Lugainen Puno takaa. Ir klysta klaipėdiečiai, starto penketą. Gražinės į aikštę Mindaugas Brazys. Vėl regintas pačias klaidų problemas. Ir... Normantas Kadzevičius. Pašokdintas Gustys, iš kampo 3 taškai. Na čia net ne pašokdintas, o apsuktas aplink savo ašį buvo Rokas Gustys. Nepavyksta pasižymėti Matui Jogėlai. Ir toliau rezultatas it įbestas pastarųjų atakų metu. Radzevičius po driblingo 3 taškai ir Vilniaus rytas. Leckas prameta iš toli, kova dėl kamulio. Fosteris išnyra su kamuliu, perduoda jį Radzevičiui ir Gytis Radzevičius. O taiko Vilniaus ryto 10-ąjį tritaškį šį vakarą. Tas jo gėlas susiemęs už kairės čiurnos. Lieka ant parketo 5-4. Rengia ataką vilniečiai, tą ataką jau užbaigė Gyčio Radzevičiaus tritaškiu. O štai Donatas Zavackas, buvęs Neptūno krepšininkas ir vienas vadovų dabar kitoje barikadų pusėje. 3 taškai. Gytis Radzevičius.